Sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Daugiau nei 4000 prekių investavimo į jūsų intymų gyvenimą. Rinkitės orgazmo investicijas elektroninėje parduotuvėje Romantika LT, nes jos atsiperka iš karto. Romantika LT. Orgazmo investicijos. Bet aš tik noriu rėkt ir suvilgyt. Ta maksimai groja dabar. Aš atsiprašau, aš turiu atsigėti. Alo. Sveiki. Taip, sveiki, man taip. Taip, taip, žinoma. Tavo naujo albumo pavadinimas bus Duona. Duona. Tiesiog Duona. Duona. Labai svarščiau tarp jodai baltas vaizdas su rožiniu filtru ir Duona. Kuris tavo yra mėgstamiausias lietuviškas eilėraštis iš... iš Natalijos Bunkės kūrybos. Niekados, niekados, ant šiknos apšiktos, neišauks dobilėlis, nors ir daug ten trašos, bet nei velnio šviesos. Ir tada mes einam, ir ten stoja vyras, ir aš savo raudonam akim privarau, sakau, o kur? Kur čia centrinis sektorius, nes tik jį jis parašyta kairinis ir dešininis, o mūsų centrinis, o mano akis raudonas, raudonas. Ir tokiam vyrui sakau, čia centrinis? Sako, jo. Sakau. Jeigu visgi važiuotų, tai reikėtų tada žiūrėtis nuo gegužės, kokios, pavyzdžiui, 24. Jo, gegužė aš negaliu, žinokite, gegužė aš būsiu visiškai pilnai išvažiavęs. O birželio pradžioje tą pirmą savaitgalį? Birželio galiu. Jo, nu tai tada nieko to, kaip tai iki kitų kartų. Gerai, taip, bet viskas tvarkoja, aš nieko čia neveikiau, tai ačiū jums labai. Ir mūsų laidos remėjas, Love Twins, noriu tau padovanoti. Visovka. O jums gerbiamasis patinka labiau, kai būna pasiruošę žurnalistai, kai jūs su jais kalbatės? Ne. Ar kad, ne. Ar kad būna visiškai live? Live. Nes man pavyzdžiui, visą laiką, kai žurnalistai pasiruošia, kartais būna krindžinių momentų, kur jie būna pasiruošę tam tikrus klausimus ir tie klausimai eina tokie tipo vieną po kito ir jie neklauso tavo atsakymo, jie galvoja apie tai, kaip jie užduos klausimą, kaip jie atrodys užduodami klausimą, toksai šiek tiek gaunasi ir tu duodi open-endinį atsakymą, už kurio gali kabintis. Aha. Bet jie pasižiūri tom negyvom akimi tave ir tada į lapą ir tiesiog eina prie kito klausimo. Tai čia ne žurnalistai, čia žmonės, ne manai? Nu, labai daug žmonių taip gyvena. Intervuojantys žmonės dažniausiai yra žurnalistai. Tu esi, prisimin savo pirmą intervą. Jo. Apie ką jisai buvo? Richardas Jonaitis manęs klausė. Richardas, puikus vyras. Ar vis dar mąsto apie savižudybę? Kažką tokio. Čia buvo mano pirmas ever intervas. Vis dar? Ir mano sesuo tik baigėsi laida. Aš išėjau, man sesuo skambino, sako... O kaip tai jautiesi? Sakau, a? Sako, tu ką tik, kem 5 minutės mano galvo kalbėjo apie savižudybę. O šiandien... Sakau, what? Tas net pats kad... nesupratai, kad tu kalbėjo apie savižudybę. Aš neleidau, man atrodo, Richardui nesiterpti. Bet tai nebuvo viškai apie savižudybę, aš nesuprantu, kodėl jinai tai paklausė. O iš kur iš viso ta tema iškilo?
Tu kažkada tai turėjai suicidinių minčių? Aš mes menininkai, tipo, visi menininkai turi tipo, kažkurioje tai vietą, dėl to, kad mes visi esame dramatiški. Tipo, tai... Aš esu labai dramatiškas. Jo? Ja. Aš ilgą laiką net neįtariau, kad kiti žmonės neturi tiek suicidinių minčių. Čia labai kažkaip liūdnai mes pradėjom. Ne, bet, taigi, bet man atrodo, okay. kad apie tai ir yra, tipo, jo, tu gali žiūrėti į šitą temą iš tos tamsiosios pusės, kur žmonės kabinasi ir šokinėja nuo stagų, bet tu gali žiūrėti į priežastingumą šitos temos ir tada tu gali, aš pavyzdžiui, viską esu linkęs žiūrėti iš šviesiosios, dabar jau, iš šviesiosios tos tokios pusės panarplioti, apie ką šita visa tema yra. Man nėra tokių temų, kurios būtų tamsios, kontekstas svarbiausia. Yeah. Ir kontekste, jeigu mes kalbame apie būtent meninkai, jie tam ir yra meninkai, kad jie yra jautresni žmonės. Tu negali kurti meno, jeigu tu nesi jautrus žmogus. Tam tu ir esi muzikantas, tam tu ir esi tapytojas, tam tu ir esi šokėjas, nes tu esi jautrus žmogus ir tu jautriau jau išjauti tą gyvenimą. Ja. Ir dėl to jautrumo dažnai esi perdėm dramatiškas ir suabsoliutinantis kažkokius tai reiškinius. Ja. Ir dėl to, kad tau jie atrodo svarbesni negu kitiems. Tu pastebi dalykus, kurių kiti nepastebi. Ir dėl to kažkurioje tai vietoje tavo tas dramatizmas nueina iki absoliutaus tipo to fatališko tokio reikia viską nutraukti, tada nebėra prasmės. O gal mes visi esame labai jautrus? Ne. Maroznikai nejautrus. Man atrodo, kad jie irgi yra jautrus, jie tiesiog nepripažįsta to. Jo, bet jie užsidėjo tą šarvą, kuris jiems padeda. Jie turi kiautą. Padeda ir trukdo. Taip, žinoma, jie užsidėjo kiautą yra. Tas kiautas dažniausiai būna BMW pavidalo. Ir jie su to kiautu keliauja per pasaulį. Dvi durys. Ir vo. Svarbu dvi durys. Mano vienas kolega, fantastiškas komikas, Domas Raibys, kažkada tai turėjo bairį, kad sako, baisiausia yra, kai važiuoji, tipo, ir iš vienos pusės gaidys, ir iš kitos pusės gaidys. Ir tada sakai, Agne, laikyk vairą. O kas apibrėžia gaidį? Gaidys yra žmogus, kuris elgiasi ne taip, kaip tau priimtina. Gaidys. Taip. Tai tu kažkada tai tipo turėjai, ne, dalyką? Čia grįžtam prie Richardo interviu. Ne, neturėjau. Nežinau. Man visas tas kelias prasidėjo taip kažkaip gan liūdnai. Sakym, kai tu parašiai, dabar kai kilom liftu, išnekėjom apie tą žinutę, kurią aš tau parašiau prieš daug metų. Taip. Apie tai, apie kaip aš ten naiviai kažkaip ten svajojau. Tai pusę metų prieš aš atsibudau iš komos Lazdynų ligoniai. Ir, bet čia vėl tą patį pasakoja, bet čia per jį. Bet man nepasakai dar. Tau nepasakau. Aš susimušiau ir atsibūdau Lazdynų ligoninį. Su gaidžiu. Ir aš atsibūdau ir galvoju, what the fuck? Ir, jo. Tai yra teisinga mintis pabudus iš komos. What the fuck? Ir tą girdžiu, toks vyras sako, jis pabūdo. Ir aš žiūrėjau, kas pabūdo. Ir to žiūrėjau, kada aš pabūdau. Ir to, kas žiūrėjau, aš su pampersais ir atėna moteris tokio juodą papkį laiko, sako, ar jūs vartojate narkotikus? Ir aš sakau, kokius narkotikus, apie ką jiną kalba? Ir tada žiūrėjau, kad aš prijungtas, aš su pampersais, aš ligoninį, tai pradėjau verkti. Sakau, what the fuck, kur aš esu, kas nutiko, sako, jūs atvežė vakar naktį. Žodžiu, aš kažkaip labai liūdnai viskas prasidėjo man ir aš tada ten grįžau namo, pardavau bemsą, dvi durys. Ir pradėjau kur muziką. O tu buvai proper maroznikas? Ne. Nebent labai seniai, kai augau Plungiai. Bet tada irgi nebuvau proper maroznikas, aš daug skaičiau, mylėjau merginas, buvau švelnus. Bet tu visą laiką švelnumas tas, ne? Jo, gal. Good, švelnumas yra gerai. Bet koks buvo jausmas, nes paprastai, kai tu matai tuos pabudimus iš komos, kur žmonės būna atsibunda jau su barzda,
Ten tipo, kur tau buvo kiek aš čia? Kai tu supratai, kad tu ką tik pabudai ir pamatai visus šituos dalykus, buvo kiek aš čia guliu? Ne, aš tu norėjau namo. Tiesiog. I'm like, fuck this, I gotta go. Aš dar kartau, aš normalus žmogus, man reikia eiti darbą. Nors aš net darbą neturėjau. Aš kažkada tai turėjau bairį, kad tipo, aš jau irgi esu pasakojęs, bet tau nesu pasakojęs. Tai, kad tipo, kaip užparinti žmogų. Išsirinki random žmogų, kurio tu nepažįsti. Ja. Išsiaiškini jo maršruto dienos. Ja. Ir tada trijose dienos dalyse, trijose su draugeliais, tiesiog atsimušiai tą žmogų ir trijose skirtingose dienos laikose trys skirtingi žmonės atsitrenkia į tą žmogų, pasako vieną random frazę ir nueina. Dude, tiesiog nueina. Pirma frazė. Ir yra trys konkrečios frazės. Pirma. Niekas, ką tu matai, nėra tikra. Oh, fuck. Antra. Yeah. Antra. Yeah. Prašau, pabusk. Oh my god. Ir trečias, tu esi komoje. Oh, fuck. Mama verkė, tipo. Kaip, ir dar ketvirtas, tipo, kad jeigu jisai nuvaro į Akropolį, paleisti per Akropolio radiją mamos verksmą. Oh god. Aš po to sukurčiau trečią muzikinį vardą ir viską pakeisčiau gyvenime ir sakyčiau, kad buvo ženklai. Kurį aiškiai man sakė. O žinai, tipo, jeigu žmogus, pavyzdžiui... Man žiūri suklaidintų. Jeigu žmogus patikė šitokiu dalyku, o jeigu mes kalbame apie jautrų žmonės, jie linkia patikėti. Ir jeigu jisai patikė ir kažkurioje tai vietoje sako, palauk, tai jeigu aš komuje, aš galiu daryti, ką noriu, nes čia nėra tikras pasaulis. Yeah. Ir tipo, ir kažkurioje tai vietoje, kur tu matai, pavyzdžiui, žmonės... tenais besimasturbuojančius trūlikę. Yeah. Galbūt jiems kažkas tai tokia ir padarė, ir jie galvoja, kad jie yra komoje ir nesupranta, kad yra tipo realus pasaulis. Oh, fuck. A? Pretty cool. It's scary, man. I think it's unfair. I think it's unfair, man. Tai va. Bet šiaip man labai patinka psichologinės manipuliacijos. Tai, ką galima padaryti su žmogaus protu, jam priversti žmogų norėti kažko tai, nuoširdžiai norėti kažko tai. Tai yra fantastika, kaip yra smarkiai išdirbtas šitas žanras. Kaip Justiną Jarutį tu paveiktum? Kokį norėtum padaryti ant jo psichologinį kokį nors judesį? Jarutį? Ja. Yra bendrinių dalykų. Čia aš nemanau, kad suasmeninti. Bet jo, ką aš jam padaryčiau, aš jam, aš jį gražinčiau į pradžią karjeros. Aš paimčiau, jeigu man reiktų, aš pasimčiau jo, kur jisai tipo groja, arba netgi nusamdyčiau jį kur nors, tipo, yeah. Paimčiau kažkokį tai mažesnį, išsirinkčiau kažkokį tai mažesnę salę, kur jisai groja, nupirkčiau visus bilietus ir išdalinčiau juos bomžams. Oh my god. Ir jisai išlipta į sceną. Ir čia yra jo publika. Bilietinė publika ir jisai turi jiems dainuoti. Priminga, niekad su tavim nesibarčiau, nes kerštas jis būtų trakis. Scott Tenorman must die. Matėjai like, South Parko seriją? Ne, niekada aš neįsileidau South Parko. Jo? Mano visi draugai, gykai, žiūrėjo South Parką ir aš I was like, fuck you guys. Geras. Aš lygiai taip pat, aš dabar va tik tai esu pažiūrėjęs gal kokias 4-5 ofiso serijas. Vien tik tai dėl to, kad jo, aš nesu matęs Office'o, aš nesu matęs nei vieno Harry Potterio filmo. Stop. Ei, štai, kad tu gauni, kai nežiūri South Park'o. Tai tenais yra viena serija South Park'e, kur ten toksai yra piktas personažas Erikas Cartmanas. Yeah. Ir jisai keršyje, tokiam Scottui Tenermanui. Okay. Ir keršyje taip, kur aš žiūrėjau ir sakiau game recognizes game. Okay. Ta prasme, aš jį labai užrespektinau tą akimirką, kaip jisai atkeršijo Scottui Tenermanui, kaip jisai sudėliojo visą tą. O aš kažkada tai dirbau būtent žmonių manipuliuotojų.
Tai yra žmogumi, kuris priverčia kitus žmonės daryti dalykus, kurių jie galbūt originaliai nenorėjo daryti ir net nepagalvojo, kad galėtų tokius dalykus daryti. Kai kas pasakytų, kad vis dar dirbi? Ne. Ne, nebe, viskas. Okay. Mano ta karjera jau yra baigta. Okay. Bet mes, kai gamindavom realybės šou, aš esu pridaręs dalykų. Tipo, tai yra... ten buvo biški... dėl to, kad nėra etikos taisyklių numatytų, dėl to mes nepažeidėm jokių etikos taisyklių, tačiau bendražmogiškų etikos taisyklių mes sugriovėme apščiai ir dar šiek tiek, kur žmonės mušėsi, žmonės. Mes nieko nedarėm. Well, žinai, yeah. Jeigu duodi žmogui, prirakini žmogų prie, jeigu priverti žmogų patį save prisirakinti prie akmens ir tada jam duodi pjūklą ir jis nusipjauna ranką, ar tu jį privertėjai nusipjauti ranką, ar tu tik jam padėjai išsilaisvinti, žinai, yeah. Čia vat yra požiūrio taškas. O palauk, o pas tave, bet tu muzikuodavai visą laiką? Ką reiškia visą laiką? Nu, kurioje vietoje pas tave atsirado muzikos atlikimas, o ne vien tik tai klausimas? Kai man buvo 16 metų, aš labai daug sportavau. Čelka? Ne, lengva atletika. Lengva atletika, jo, tu atrodo, kaip galėtum būti lengvasis atletas. Dabar jau ne. Tada atrodo. Bet pas tave kūno sudėjimas yra tipo toksai, jo, absoliučiai. Tu turi galėčiau antakius. Patikėti. Tu turi antakius, aš turiu lengvą atlečio, buvusio lengvą atlečio. Taip, taip. Ja. Reikėjo sveikatos pažymos į kažkokį čempionatą ir man pamatavo kraujo spaudimą ir jis buvo kažkoks kosmiškai didelis ir tada man išsiuntė į Klaipėdos vaikų ligoninę, kur aš praleidau 3 dienas, kur man matavo spaudimą nuolat kažkaip ten ir... Ta paaiškėjo, kad mano ten kažkok širdis labai padidėjus kažkas, kad reikia rišti su sportu ir tada reikia nice. Rišti su sportu ir... Ir aš... Smūgis? Smūgis, tada buvo smūgis, bet kažkaip... Koks buvo čempionatas, į kurį tu tikrinaisi? Man atrodo, tai buvo Lietuvos čempionatas. O lengva atletis, tu tenaisgi daug yra disciplinų. Yra... Aš šokinėjau į aukštį. Tu šokinėtojas į aukštį, aš tarp kitko būčiau spėjęs. Ne. Tikrai? Tikrai, nes tu panašus į Airinę Palšytę. Mes broliai. Ir Lietuvos čempionatas, ir tau pamatuoja, pas tave sako, yep. Didelis spaudimas, yep. Nusinčia į ligoninę, ir tau praneša siaubingą žinią. Tuo metu tavo pats požiūris į lengvąją atletiką, nes tai jau yra, nu, profiškai jau, tai pavarai, jeigu tu į čempionatus varai, tai vadinasi, pas tave yra kažkokių tai sportinių... Aš svajojau... Olimpinės? Ne, aš... Koks buvo tikslas? Tu buvai sėti. Kiek geras? Galbūt... Tada, vat, kai tu planavai važiuoti į Lietuvos čempionatą, vis tiek kiekvienas sportininkas, yeah. Važiuodamas į kažkur, tai išsikelia savo kažkokius tai tikslus. Yeah. Tavo tikslas buvo kelinta vieta? Prizinė. Tu buvai ant tiek geras. Ne. Yeah. Ir... Aš taip maniau. Matai, mūsų lūkesčiai yra absoliučiai, teisėti lūkesčiai yra įteisinti mūsų Respublikos konstituciją. Jie vėl konstitucija taip. Randa kelią iš tą pašnekesį. Lietuvos Respublikos konstitucinis teismas yra išaiškinęs teisėtų lūkesčių principą. Mus remia. Ir... Tu turėjai aliuzijų į prizinę vietą. Ja. Vadinasi, tai buvo tavo... Tu jau buvai pakankamai geras, kad turėtum svajonių ten visokios Europos čempionatai, pasaulio. Man patinka, kaip tu va, tą mano svają taip praplėti ten atgal kažkur. Ne, nu, žiūrėk, tiesiog pats elementarus žmogiškasis, žmogiškoji prigimtis. Tai. Jeigu tu esi, vėlgi, žinai, tai nebūtinai, svajonės nebūtinai turi kažką tai turėti su realybe. Ja. Kai aš, pavyzdžiui, dantų šepetuką dainuoju Bon Jovi, I'm halfway there, living on a prayer. Yeah. Tai aš svajoju, kad aš tai darysiu stadione. Yeah, yeah, yeah. 15 000 žmonių. Mm-hmm. Nes stadionas nedidelis. Vat man toksai patiktų. Vat toksai, žinai. Tai nebūtinai reiškia, kad aš tenais dainuosiu, bet svajonė tai tokia. Taip. O tavo svajonė kokia buvo?
Man žiauriai patiko panus atletiškas. Tu buvai dėl to? Ar tai buvo... Nu, nes aš, pavyzdžiui, gitarą pradėjau groti būtent dėl to, kad aš turėčiau, tipo... Ne. Nu, tiekimą. Ne, aš jokauju. Aš viską, ką darau va, taip obsesyviai. Kažkaip aš nemoku tiesiog džiaugtis dalykas. Aš jeigu jau einu atletiką, reikia 7 dienas per savaitę ir dar 4 kartus džimą eit, ir tada jau reikia kurti kažkokį planą. Nes jeigu nori, ta prasme, jeigu matai prasme kažkur eiti, tai galbūt reikia matyti prasme nueiti iki galo. Nu, kažkaip. Yep. Tai aš va taip ir judėjau ir susidirbau ten tą sveikatą. Ir... Nu gerai, bet aš tiesiog apie tą pačią emocinį, aš bandau... Tu vis nori grįžti tam. Tą emocinį momentą, žinai. Man labai įdomu yra būtent tas emocinis momentas, kai tu turi kažkokį tai vat reikalą ir vyksta vat, nu, tas pokalbis su gydytoju. Tai. Nes, žinai, niekas neprisimena, mes esame linkę užmiršti, dopaminas neįsirėžia taip smarkiai į atmintį kaip adrenalinas. Ir dėl to, pavyzdžiui, visi prisimena kažkokias tai, nu, traumatiškus reikalus, pavyzdžiui, mano karta visi prisimena, kas veikė per rugsėjo 11-ąją 2001 metų. Aš įsivaizduoju, kad va šitas va turėjo įsirėžti į atmintį, tas pokalbis su gydytoju, kur tau patikrina viską, tu turi tą svajonę ir tu eisi iki galo, ir tu sėdi prie kabinete. Ja, aš matau, kaip tu galėtum sudėlioti tuos taškus taip. Bet aš manau, kadangi žinau, kas vyko po to, galbūt man tai nebetrodo taip svarbu, aš manau, kad labai daug tokių svarbių momentų tapo, kad toj tarpiniai zonai, kai man uždraudė sportuoti, aš turėjau tiek daug energijos ir noro kažką daryti. Aš pamačiau, du dalykus pamačiau. Vienas iš jų buvo Oasis Manchesterio stadione kažkokį konsą. Ir tuo pat metu, man atrodo, jeigu teisingai atsimenu, Gravel dalyvavo Eurovizijos atrankoje, bet mes taip. Apie Eurovizijos atranką šnekėjom. It's true story. Aš atsimenu, buvo, man atrodo, labas rytas kažkaip. Ir ruošiausi mokyklą ir eina per teliką ir dainuoja Sinickis ten. Round and round. Taip. Ir aš atsimenu, taip žiūriu prie teliko, ten valgau kažkokį ten oatmealą ir galvoju, that is so cool. Graveliai kažkada tai visai neblogai buvo. Va tas momentas ten, Sinickis nusidainavo ten tada, bet viskas ten buvo ant tokio, it was attitude, kaip jie sakė. Taip. Jautėsi tas toks, kad čia yra kažkas kitaip dabar. Čia yra taip, čia yra bičiai su gitarom, bet čia yra kažkas kito. Ir aš atsimenu, tada jau į mokyklą ir galvoju, that is so cool. Ir... Tada atėjo, man atrodo, mano kažkoks ten gimtantis, mamai sako, padovanok man gitarą. Jis sako, gitarą, sako, yeah. O tu prieš tai neturėjai absoliučiai jokios? Ne. Ir tada man padovanok gitarą ir aš tada, like, hold my beer. Ir tada tu pradėjai brūžinti po 15 valandų per dieną? Jo, tėvai tiesiog matyti svajojo, kad aš tiesiog būčiau savo kambarį ir masturbuočiau ten užsidaręs. Taip. O, aš grojau. Nors naudingai išnaudotum savo tą laiką. Yeah. Yeah. Koks jie... Oasis Manchesterio. Jo, Oasis Manchesterio stadion. Čia yra... It was fantastic. Aš esu, vėlgi, žinai, tipo, taip, Oasis, tenais jie yra šiknaskelės, jie tenais, tipo, yra nemalonus žmonės. Koks yra tavo stances? Aš atsimenu, kai tu savo stand-upais su mumis paprastais žmonėms susipažinai prieš daug metų. Mm-hmm. Tu saki, kad tu vis dar... Kol kažka tavo džiaugsis buvo, visas premisas buvo, kad kol tavo draugai žaidžia whatever ar ten kažką, tu vis dar klausai seno, gero, stadioninio roko. Aš taip. Atsimenu šitą, va, šito žodžius galvoju. Oi, absoliučiai. Ar čia buvo tik džiaugsas? Ne, stadioninį roką... Kas tau buvo? Kas yra tavo stadioninis rokas? Mano stadioninis rokas yra Bon Jovis, jo, absoliučiai. Nepaisant to, kad aš nuvariau į Varšuvą, į jų koncertą, svajonės išsipildymas, ir garsas buvo ant tiek šūdinas, kad mes turėjom išeiti. Ah, oh, shit. Nu, tai biški, never meet your heroes, eh? Bet man patinka Bon Jovis, man patinka Muse'ai, man patinka
Kings of Leon. Kings of Leon. Radioactive. Kaip jie... Drakonai. Tau patinka drakonai? Jo. I gotta go, man. Nepatinka? I gotta go. Ne, nepatinka? I gotta go. Man patinka Def Leppardai, man patinka... Tipo, tai yra... Jo, man toksai reikalas. Ar tu vis dar... Ar tavo muzika yra svarbu? Man esu vis visiškai mažiau, neklauso mažiau. Muziką. Bet aš, tipo, aš muziką naudoju. Aš muziką naudoju savo... kažkokiai tai emocijai, tipo, jo, aš turiu problemą, aš labai noriu per šiuos metus nusikirpti social media, nes surija fantastiškai daug bereikalingai laiko brausinant, tipo, tiesiog kažką tai. Tai aš norėčiau pasiduoti vėl į muziką, bet tarkime, kas liečia emocinį kažkokį tai foną, jo, man aš muziką absoliučiai klausau. Ne, yeah, okay. Man patinka rasti kažkokių tai, tipo, vat negirdėtų. Man, aš labai labai vertinu akimirką, kai tu, nu tai yra man viena žavingiausių muzikinių akimirkų, kai tu pirmą kartą išgirsti gabalą ir jį įsimyli. Tai yra, žinai, kai, nu, to įsimylėjimo momentas yra labai žavingas. Yeah. Ir įsimylėti iš naujo į gabalą, tipo, jo, tu greičiausiai jo... jisai greičiausiai bus pakeistas kitais, tai yra vienintelė poligamija, kuri yra mūsų visuomenėje priimtina, tai yra muzikinė poligamija, tada kai tu gali įsimylėti į daug gabalų ir kiekvieną iš jų aplankyti karts nuo karto. Hmm. Yeah. Tai va tas va, įsimylėjimo į naują gabalą momentas man yra fantastika. Žinoma, man labai patinka ten senas agresyvus repas kažkoksai, tai bet išgirsti gabalą ir jį įsimylėti. Ne. Tai yra žavinga. Fain yra, dabar, kadangi aš daug metų gyvenu kitoj to būto sienos pusėje, kad labai fainas jausmas yra įsimylėti gabalą, kol jį rašai. O čia fainas jausmas yra. Bet, o nėra taip, kad kai muzika, jinai vis tiek visa stovi. Taip, visas menas, šou biznis, karas, viskas stovi ant netikėtumo faktoriaus. Yeah. Ir aš tiesiog prisimenu, kai aš, pavyzdžiui, pradėtinai tai savo stand-up comedy kažkokį tai barį, arba, pavyzdžiui, spektaklį repetuoji, ir tai yra tiek daug drožimo, kad dingsta atpažįstamumo faktorius, ir tu pradedi galvoti, kad, pliama, čia, nu, tai nebėra to... surprizo džiaugsmo ir ar būna, kad tu rašydamas gabalą jį tiek nudroži, kad tau jisai pasidaro nebemielas? Geras klausimas. Tas dalykas tikrai įvyksta, bet įvyksta, man atrodo, kiek vėliau, įvyksta tada, kai daina įrašiniai. Tada drožybos, ane? Jo, tada labai daug droži, nes kol įrašiniai, ta prasme, mes įrašinėjom ir aš dainas rašau vienas. Tada keliauju pas, kai jau visiškai išbaigiu, keliauju pas savo bičiulį Jokubą, jis yra produceris, mes sėdėm ir tada tą dainą dar gliaudom. Ir tada ta daina būna, taip atrodo, išrenkama iš tokių muzikinių techninių aspektų ir tada vėl susikliuoja, bet tada jau su kažkokiais papildomais instrumentalais ir panašiai. Ir tai yra ilgas procesas ir tada dar vyksta miksavimo procesas, tada masteringu ir tu tiesiog girdi tą patį, per tą patį, per tą patį, per tą patį. Vieną tik taisyklę turiu, kad tą dieną, kai tas dienas jau sakai, vat leisi ir paleisi, tau turi patikti, ką girdi. Ir kartais tas dalykas nuo to, kai tu parašiai, iki to, kur dabar jau turėsi paleisti, tai labai skiriasi. Tai man atrodo, toj kelionėj tu ir pats adaptuojasi ir kažkaip randi būdų. Mylėti tą patį. Yra gabalų, kurie išsikancelino ir neišvydo dienos šviesos dėl to, kad tau jie nepatiko išleidimo dieną? Jo. Jo? Jo. Tu turi stalčių šitūgi, kaip čia dabar jas pavadinti? Misfits, žinai, tipo. Jo, jo. Su lūžusiu žaislų žaislų. Jų nėra daug. Stalčių. Jų nėra daug, bet jie yra. Aha. Tu kad nors jie atsidarai? Jo. Ir? Suprantu, kodėl patiko kažkada ir po to tuo pat metu aiškiai suprantu, kodėl nebepatiko galiausiai. Tai
Kas pavyzdžiui, neatskleidžiant pačių gabalų, bet pavyzdžiui, koksai faktorius nulėmė bent kur, nu, vat, kurio nors iš gabalų, tai yra tekstas, melodija, eilėdara, harma, kas bagina tave? Konkrečiais, kadangi tų atvejų nėra daug, aš vos negalėčiau sustepti prie kiekvieno, bet matyt bendras brožas būtų... Aš esu giliai įstiknęs, kad kai rašai dainą, turi kažkaip paleisti bet kokį racionalų įstikinimą, kad tu žinai, kas vyksta. Tu turi tiesiog kažkaip būti. Ir kartais, kai aš tiesiog būnu, gaunasi kas nors, kažkas turi kokiu nors, nu, tokį akivaizdų infantilumą kokį nors, kad tai yra pernelyg naivu ir vaikiškas, sakykime. Ir aš žinau, kad tai yra dalis manęs, nes aš toks esu kartais. Ir galbūt tai yra dalis manęs, kurios aš noriu galbūt mažiau. Ir tada šitoj vietoj lengva padaryti selekciją. Nes gyvenime tu ne visą laiką, tu kartais... Vat norėtum toks nebūti, bet tau nepavyksta. Pavyzdžiui, aš kartais sutinku, ką nors, ką savo psichologui vadinu, pusiau pažįstamu žmogumi. Ir mane užplūsta nerimo jausmas. Kai sutinku draugą, taip nesijaučiu, kai sutinku nepažįstamą, reikia nu, persimės porą žodžių, bet kai tai yra tokia siaurutė zona, pusiau pažįstam. Klasiokas iš paralelinės klasės. Ir tada tu jį pamatai. Su kuriuo vieną kartą plotė gėriai. Jo. Ir tada, bet gėriai, va taip va. Va taip va. Ir tada tu jį pamatai prie raugintų agurkų ir sako, oh hey, ir tu galvoji, oh fuck. Oh. Ir tu žinai, kad pokalbis baigsis tuo, kad tai davai varom, kada susitikti alaus. Ir tai niekad neįvyks, taip. Bet mes abudu taip socialiai viens kitam dabar. Tai vat... Biški, socials šiam devyni. Neatsimenu, kaip dabar dakakau iki čia. Dakakojau. Mes per gabalus. Per gabalus, kuriu, kad... Kuriu vat, tu kad nenori. Man, aš nenorėčiau, kad tokių situacijų būtų, bet jų yra. Taip. Ir su dainom yra vėl kažkokie dalykai, kurie yra, bet vat ten aš galiu pasirinkti, kad jų nebūtų. Aš juos padedu į stalčių, jie gyvena kažkur, bet toj viešo erdvėje jie per daug negyvena. Taip, yra gabalų, kurie... kuriuos tu fantastiškai mylio žiūrovas, klausytojas, ne. Buvo tokių, kur, pavyzdžiui, tu, vat čia vat yra mano, ne, galima net neįvardinti kurių, bet yeah. Tu tokių, kur, vat, tu jauti, o klausytojas nesuprato, apie ką. Yra, aišku, yra. Nes man atrodo, kad va, tas kūrėjo reikalas, kai tu išmeti savo dalį širdį, nu vis tiek tu išpjauni savo dalį sielos, jinai pas tave regeneruojasi kažkuriuo tai metu, tačiau tai yra tavo dalis, nu, tai yra tavo kūrinys, tai vadinasi, yeah. Tai yra, tu ypač tai yra jaučiama pas muzikantus, kur tu išėmi kažką tai iš savęs ir pasidalini su visais. Yeah. Ir yra sunki realizacija, kai... tau atrodo, kad va, štai žiūrėkit, čia mano va šviesa, žinai, yeah. O žiūrovas tipo, jo, čia urodas. Ir tipo, ne, aš nenoriu jo, jisai ne. Aš suprantu apie ką tu, bet... Nes muzikanto pasaulyje, vat man yra tas labai įdomus faktorius. Nes tai yra lygiai taip pat su komedija. Yeah. Tu atsineši savo bairius, tu juos pragalvoji, tenais kažką, tai tu tipo juos susidėlioji. Tu pasakai ir niekas nesijokia. Ir tai yra, ir tu turi susitaikyti su tuo, nes tai yra dalis viso proceso. Yeah. Kad ne viskas bus pataikoma, ne viskas veiks, ne viskas kažką tai, bet turi susitaikyti su skausmu. Vėl, žiūrint, koks yra tavo tikslas, kur tu stengiasi pataikyti. Jeigu tavo pastangos pataikyti yra tai, kad visi mėgtų, ką tu darai, kad tu, jeigu tu nori būti suprastas atlikėjas ir tu nori, kad tavo track rekordas būtų, aš leidau 10 dainų ir 10 iš jų pateko į top 10. Taip. Nebūtinai top 1, bet tu visą laiką palaikai kartelę, kad tu, tai, ką tu kuri, yra pakankamai aukštam lygiai kūrybiškai, bet ir žmonės supranta. Tai čia yra galbūt viena. Aš taip niekada nesivadovavau. Man visada buvo,
kad mano kažkokia kartelė praeitų. Ir kartais mane, kaip žmogų, kuris apsėstas tą muziką jau daugiau negu pusė gyvenimo, mano tas stygas virpina šiek tiek kitokie dalykai. Ir aš suprantu, kad vietom tie dalykai yra tokie, kur jau tam žmogui, kuris tiesiog nori atsipalaiduoti kažką klausydamas arba jo, pasimėgauti, jam nebūtinai norisi ten tos kažkokios lyrinės aerobikos arba ten kažkokių, žinai, virsmų. Tai aš žinau, kur toks buvo momentas, kur mes taip su Jokūbu susidairėm, sako, niekas nesupras, bet mudu suprantam. Ir tas toks irgi faina. Ir dabar, kai buvom dideliam konce, grojom ir aš tą dainą dainavau, sako, Jokūbai, čia tau. Nes praktiškai žinau, kad tos dienos galbūt auditorijoje laukia kokie 30% žmonių tik, bet aš žinau, ką jinai man reiškia. Aš žinau, kad keli žmonės yra ištatravę žodžius tos dainos, taip kad jiems tai irgi daug reiškia. Tatiruotės. O, wow, daug, žinok, jo. Čia yra, vat, čia yra išliekamoji pridėtinė vertė. That's pretty cool. Nes kai tavo parašytus žodžius kažkas tai išsitatuiruoja ant savo odos, tu žinai, kad tai matys jo artimiausi žmonės ir iki krosnės ir tai egzistuos pasaulyje. Įsmerks. Ir jis smerks arba žavėsis. Smerks. Ir tada smerks. Smerks. Ir, ne, nu čia neleknickas, kad tipo, kad ir sakytų. Ir tave irgi smerks, galvos. Jeigu ne tas, va čia dabar nebūtų tos tatuiruotė. O ant kur žmonės tatuiruojasi tavo žodžius? Esu matęs ant rankų. Ant rankų, klasika. Esu matęs pats gal toks, kur taip atsimenu kaip šiandien. Tai čia va, ten kur, sakykim, būtų, nežinau, kurioje pusėje, bet apendicito, kur andas būna, gal net šiek tiek žemiau. Toks biški labiau priepizdis, ane? Bet ten ne prie pizdis, o prie vyriška, moteriška, vyriška ir ten parašyti ten yra nuodėminga taip daryt, taip arti rojaus. Nice. Nice, dude. Like, čuvakas ripped six packas ir va ten va tai va. Oh, baby. Oh, baby. And I was like... Yeah. Yeah, you go, boy. Yeah, bro. Yeah. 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 Tip to tip, you know what I mean? Geras. Yeah. Aš esu matęs parnuškę, kur aplink šiknaskėlė išsitatuiravo moteris. You got lucky. Yeah. Yeah. Tai matau, yra dar kur, žinai... Yeah. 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 Geras. Ring of fire, kaip sakant. Ring of fire. Yeah. Yeah. Čia, oi, taip. Tiny čia. Donuts, you know what I mean. Yeah. Yeah. Wow, koks yra jausmas, kai tavo kažką tai išsitatuiruoja? Nes čia vat yra... Žinai, vienas dalykas, kai tu 16 metų paprašėjai gitaros ir tiesiog brazinai ir turėjai kažkokias tai ten savo kūrybinės kančias ir svajonės. Ne. O kitas dalykas, kai tai įvyksta, nu viskas, čia yra išliekamoji pridėtinė vertė. Ar tu jokies iš manęs? Ne, aš sakau, aš visiškai rimtai sakau. Man atrodo, kad tai yra, nu... Aš, pavyzdžiui, aš neturiu tatuiruočių. Aš nežinau, ką aš galėčiau užsirašyti, kas man po 5 metų neatrodytų kvaila. Yeah. Man kiekvieną kartą, kai kalba eina apie tatuiruotės, aš nežinau, ką aš galėčiau, nes aš kas 5 metus pažiūriu į save prieš 5 metus ir galvoju, debilas. Dėl to aš pradėjau labai liberaliai vertinti žmonės dabar visus, dėl to, kad aš save vertinu tipo prieš 5 metus, nu dar... Po 5 metų aš greičiausiai save dabar žiūrėsiu ir sakysiu, ah, god damn it, ką tu čia galvoji. Ir dėl to, o jeigu tu turi kažką, tai, ne, va, pavyzdžiui, no. ir jeigu tau jisai pradeda nepatikti, yep. Aš bijau, kad aš save sugriaušiu. Ja, aš turėjau gal tokių minčių 3 minutės po to, kai baigė. Čia yra tavo čia yra, inicialai. Ne, čia yra...
Aš leidau 3 albumus per ten 18 mėnesių ar kažkiek, labai trumpą laiką. Tuo momentu gyvenau viešbutį visą laiką. Kodėl? Išskyriau su mergina, buvo COVID-o vidurys ir reikėjo palikti premises, kaip sakant. Ir galvoju, reikia dabar kažkaip rasti naujus premises greitai. Ir tada žiūriu skelbimas, gyvenkite viešbučio kambaryje. Okay. Ir aš galvoju, what sounds like me? Ir I packed my bag, norėjau ten, nuėjau tą kambarį, sakau, gal turi didesnį kambarį? Sako, o kam jums didesnį? Sakau, aš ketinu čia pabūti. Tada nuvedi didesnį kambarį ir sakau, jo, I like it. Ir aš ten prabuvau, sakau, kiek čia ketinu būti? Sakau, gal iki vasaros, o buvo, man atrodo, sausis ar kažkas tokio. Sakau, iki vasaros, sakau, ne. Ir tada jau, man atrodo, kitą vasarą. Sako, ar viskas gerai, kodėl jūs čia vis dar esat? Sakau, I just like it here. Ir aš sakau, ten buvau. Nori padaryti šautautą viešbučiai? Jis bankrutavęs viešbutis yra. Tai tuo labiau. Jis vadinosi Embassy Hotel Balatonas. Arba... Aš žinau Balatoną, palauk, kur jisai buvo? Žvėryne. Žvėryne. Jo. Toks geras. Atrodo kaip narko mafijos vila iš 2001. Ten tipo Žemaitės, ne kaip ten Latvių gatvė. Latvių gatvė, jo, tenais kur po to, ta gatvė, kur eina tiesiai link Ukrainos gynėjų gatvės. Rusijos ambasados Ukraino. Tai yra vienas pastatas Ukrainos gynėjų gatvės, Ukrainos didvyrių taip. Gatvės. Jo. Taip. Tai Balaton, geras jisai subankrutavo. Bet tai fantastiška vieta, Žvėrynas. Oh, dude, it was great. Tai vat, sakym, šitas dalykas, ta žraidė, tai buvo trečio albumo pavadinimas, jau manau, Žvėryniai. Ne Žvėrynas, o Žvėryniai. Mm-hmm. Nes tai, sakau, noriu kažkaip, visada atsiminsiu tą jausmą, kol ten gyvenau ir kaip gyvenau. Ir... Tu duodavo pusryčius? Ne, ten nieko neduodavo. Ten tiesiog gyvenai ir gyvenai, gyvenau viešbučio kambarį. Atsimins... Tvarkydavo tavo ar ne? Ne. Tu pats tiesiog autonominis. Autonominė respublika. O kaip tu maistą gamindavaisi? Nesigamino ir susivariau skrandį, labai voltinau visą laiką, arba valgiau LRT va čia. Geras. Yeah. Ne, LRT aš čia geras maistas. Ši čia yra tobulas maistas. Gerbiamieji viešbučiai, jeigu jūs planuojate kažkada tai priimti pono Tautvydą į svečius, žinokite, kad paskutinis viešbutis, kuris tai pabandė, bankrutavo. Oh my god. Sutapimas? Galbūt. Galbūt ne. Yeah. Geras metai viešbutė. Aš man labai patinka viešbučiuose gyvent, bet aš pavyzdžiui viešbučiuose visą laiką dėl pusryčių. Man viešbučio pusryčiai... Ką tu, yra... švediškas, lietiniai? Jo, bet lietiniai. Pas man yra, tipo, aš pirmą kartą, aš rojuje pasijaučiau pirmą kartą, tada, kai mes filmavom tokį realybės šou ir mes filmavome į Turkijos 5 žvaigždučių All Inclusive viešbutį. Aš jau iškart jaučiu, koks geras realybės. Ir aš įėjau į bendrąją tą maisto patalpą, ir aš supratau, kad this is it. Aš mano yra. Linkęs į... Mano happy place yra. Tipo, kur tu nueini ir pasiėmi kiaušinienės, agurkėlių, grybą, tipo, ir susirenki viską tenais kažkokios tai žuvies, tipo, kažkokį tai šašlą ant viršų. Vat, tipo, man kūčias yra geriausia šventė dėl to, kad aš galiu valgyti daug patiekalų. Tipo, man patinka įvairovė. Aš esu patologinis storulis. Jeigu aš galėčiau valgyti tiek, kiek aš noriu, aš į šitą fotelį greičiausiai netilpčiau dėl to, kad man yra maistas, man yra viskas. Aš dievinu maistą. Ir dėl to, pavyzdžiui, kai aš jau metu svorį, o dabar aš iki vasaros turiu nusimesti svorį, turiu pusę metų. Lygiai pusę metų, tipo, įeiti į geriausią formą savo gyvenime. Tai man yra, aš tada galiu tik tai 100% daryti. Tipo, pas man yra, jeigu yra 98% mano pasirežimo maistui, tai aš, tipo, staigiai nukrisiu. Aš galiu tik tai arba 100, arba 0. Pas man yra... Bet maisto atžvilgiu pusryčiai, kai tu įsėdi ir dešrelė, nes yra šiaip patiekalas, imk, va, tipo,
kiaušinienę su daržovėmis. Yeah. Imk košę, imk dešrelės. Yeah. O vat po truputį iš kiekvieno patiekalo ir į vieną lėkštę, ir pats pasiėmi, kiek tau reikia, va čia you vat yra... Aš to kelnę suplėšiu, galvodamas apie tai, man tai yra fantastika. Aš turiu visiškai kitą prieimą prie to. Kas tau yra maistas? Grinai pusryčiai viešbutį, ten jau nebankrutausiam viešbutį. Taip. Tobuli. Aš atsimenu, turėjau... Man labai patinka gyventi nebankrutausiuose viešbučiuose. Yra skirtumas. Taip. Yra tam tikras. Night and day. Taip. Atsimenu, dariau kažkokią ten nugaros reabilitaciją, gyvenau Kaune, viešbutį, takioj neris. Takioj neris. Atsimeni takią nerį. Aš nežinau, bet skamba fantastiškai. Buvo, kai turėjom pinigų gyvenom... Skamba kaip kažkas tai, kur FC Baseballas gyventų. Takioj neris. O kai neturėjom pinigų gyvenom metropolį. Metropolis. Skamba prabangiau nei takioj neris. Bet taip nebuvo. There's a twist. Taip. Ir tada... Takioj nerį, atsimenu, gal ketvirtą dieną jau ten būnu, ir kiekvieną rytą valgiau tą patį, buvo lietiniai su varške, ir buvo, žinai, tas toks balsas grietinės, ir tada balsas braškio gienės, ir tada unlimited, sakau, va, tai orange juice, aha. Tai žodžiu, tu pili apelsinų sultis, prisikraunant ant tų lietinių, daug grietinės, daug, a, ir valgai. Ha, life. Ir tada atsimenu, penktą dieną būnant ten, einu jau į valgyklą ir girdžiu tokį kažkokį jai nebūdingą šurmulį. Ir ten, akidžinat, visa fulios rinktinė Lietuvos. Ir visi valgo lietinius. Ir nebėra lietinių. Oh, shit. Žodžiu, aš darysiu drąsią prielaidą. Dude. Aš darysiu dar drąsią... They fucking suck, dude. Aš darysiu dar drąsią prielaidą, kad viskas, kas šiuo metu nutinka su Lietuvos futbolo rinktinė, yra tavo knygoje. Yeah. Yeah. You deserve that, motherfucker. Čia jums, blėt, už lietinius pydarai. Yeah. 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 Welcome to Tauragė, motherfuckers. Yeah. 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 O, jie suvalgė tavo lietinius. Yeah. Ir man atrodo... Niekada nesto... Va čia vat yra, jeigu mes kažką tai išsinešime iš šito pokalbio, tai kad niekas niekada neturėtų stoti tarp FC Baseballo ir jo lietinių. Yeah. Po to, man atrodo, gyvenom tik metropolį ir nebevalgėm pusryčių visai, like, fuck this, man. Yeah. Tau sugriovė pusryčius. Sugriovė viską. Lietuvos futbolo rinktinė tau sugebėjo... Supisti dar ir jie ne tik savo supiso, bet ir kitiem, you know. Eik, tu savo. Yeah. Beep. Aš stengiuosi kuo rečiau keiktis, bet šitoj vietoj aš jaučiu tavo skausmą. Jeigu aš... Čia tas pats, kas tu važiuotum valgyti šašlykų ir atvažiuoja ir sako, yra picos. Yeah. Arba lygo tik svagūnai su ketchupu, you know what I mean? Like, the fuck am I supposed to? Jo, viskas, tu svajoji visą gyvenimą apie tą ir tu nusileidai žinodamas, tu leidaisi su galvoje vykstančia manifestacija. Yeah, šitau. Ir jie tau tiesiog kirto per... Okay. Yeah. O šiaip pas tave, jeigu mes imame food porno tipo temą, tavo kas yra? Maisto. Like mano maistas? Mhm. Jeigu mes imame tą, žinai, O, žiūrėk, aš tau duodu du variantus. Mm. Pirmas yra paskutinis patiekalas prieš mirties bausmę. Ir antras patiekalas, kurį visą likusį gyvenimą turėsi valgyti kiekvieną dieną. Ir turi prieš mirties bausmę valgomą patiekalą įvardinti ir dėl ko tau tą mirties bausmę įvykdys. Oh, fuck. Man. Aha. Čia tas sudėtingasis. But I'm not good at that, man. I'm not good at dying. Tai ne tai, ką aš girdėjau iš Richardo.
Ar bausmė vykdo ryte? Na gerai, gerai. Ar vakare? O, now we're talking. Yeah. Gerai, mes kalbame apie... Žinok, vakarinis metas jau yra 6 valandos. Tau 6 valandą vykdys bausmę. Mhm. 5 valandą tavo vakarienę. O kaip bausmę vykdo? Bausmę vykdo... Šaudo, lethal injection, barakudos, šunys. Šitiegi... Hersono jenotas. Pisavo zonas. Žinai ką, galbūt imkime tą humaniškiausią injekciją. Ne. Injekcija. Skiepa. Skiepa. Va, tave veda skiepyti nuo COVID-o. Marmalo tau suleis. Tau suleis marmalo. Skiepenis. Taip, tau suleis marmalo. Viskas. Tave prirakins prie tokio kryžiaus. Ir pateps vieną spiritu, kad paskutinę sekundę nepasigautum infekcijos. Spiriso to. Ir tau prileis Pfizer'io. Dvi dozės. 6 valandą. 6 valandą, 5 valandą. Nu gerai, 6.30. 6.30, 5 valandą, 3.5 valandos. Aš... Matyt, daug žmonių would go exotic right now. Will not go exotic. Ne, aš pavyzdžiui, mano, aš imčiau patį savo mėgstamiausią visų laikų patikalą. Aš išsikepčiau... Aš gaminu? Ne, sakyčiau, tau pagaminu. Oh, fuck. Tavęs neprileis prie peilio, ar tu išprotėjai? Vafliam iškepti nereikia peilio. Vafliai? Vafliai. Aš sabau vaflių čiuvakas. Aš... Geras, vafliai. Vafliai, du kiaušiniai, miltai, pienas, truputį kefyro, išlydai truputį sviesto, mikseris, šalitos braškės, kondensuotas pienas. It's great, man. Geras. Bet aš neturiu saldaus danties. Aš visiškai saldumynų nemėgstu. Tipo, aš valgau saldumynus, bet aš juos valgau tik tai iš tos racionaliosios pusės, kur jeigu man reikia, pavyzdžiui, aš 4 valandas mėgojęs, man yra pasirodymas, aš turiu įjungti smegenis, aš kalsiu cukraus, jo, aš suvalgysiu šokoladuką kažkokį, tai tipo blačių gerai pasikelti. Yeah. Tipo, kad turėčiau energijos tos momentinės, patau tą energiją perima adrenalinas scenos. Bet pačiai užkurti smegenis, tam aš cukraus kalsiu. Yeah. Bet šiaip, aš mėgstu saldžią kavą tik tai, bet aš ją deduosi sacharino. Oh, what the fuck? Jo, esi tas? Aš esu maigytojas. Jo, bet vat vafliai... Jo skonis vis dar tas toks... Jisai, kai kavoja, jisai nesijaučia, jisai tik tai jaučiasi saldumas. Stevija ar ten ta... Kažkokį tai baltą su rūžavu tokiu paspaudimu. Oh, fuck, that's old school, dude. Taip, tas... I'm an old school guy. You're an old school guy. Tai man tipo šitas viskas... Geras, okei, okay, vafliai. Vafliai. Jo, ir tu gali daryti sąlygą, kad pats išsikeptum. Yeah. Būtent pats, ne? Tu... Man nereikia vaflių. Yra kas nors, kas tau pagamina vaflių taip skaniai, kaip kad tu savo gali pasigaminti. Tu pats tik tai žinai proporcijas, ne? Yeah. Okei, okay, vafliai. Yeah. O jeigu rytas yra irgi labai aiškus, ką darau? Lietiniai. Ne, no. No. Vėl pats darau. Lietinių aš nepadaryčiau, come on, man. Aha. Tai yra brioše? Is that the word? Bulka? Brioše. What's the word? Sveiki, ar turite brioše? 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 Brusketa. Brioše. Brioše. Krusasento atmaina. Aš pasakau penktadienį istoriją, kaip bandžiau. Žinai, kaip buvo žodis pideraskė apie tas tokias... Taip. Taip, man tas žodis dabar, labai dabar nepatiko. Dabar yra perėjęs į Lavrinovkę. Lavrinovkę? Nes Lavrinovičiai visą laiką tuos. Jo. Fanny Packus nešėjo, jo. Man žiauri nepatiko tas žodis, kai aš buvau paauglys ir aš galvoju, noriu turėti pirmą savo Basanavičiaus tokį momentą ir paskleisti tarp žmonių žodį pisovką, kaip normalią alternatyvą žodžiui... Pideraskė. Jo.
Pisovka. Pisovka. Tarp kitko geras žodis. That's what I'm saying. Jisai skamba, jisai maloniai nurieda nuo liežuvio. Pisovka ir tada rodos turi ir to tokio edginess. Jo, jisai yra nešvankus. Jo, jo. Jisai skamba gerai. Yeah. Jisai true story. Visus... Už kokių 4 savaičių aš išgirdau tą žodį ne iš savo artimo rato žmogaus, o iš rato kito žmogaus artimo rato. Jie jau naudoja tą žodį kaip savo. Ir tada aš viduj jutau tokį. Tu pakeitėjai visuomenę. Buvo visuomenė vienokia ir tada tu išleidai pisovką ir jinai pasikeitė. Aš išleidau Kajorsa Chills, gyvenimą ir pisovką. Grįžkim prie briošės. Ar čia irgi tavo nauja? Aš negirdėjęs niekada briošės. Yra briošė. Jis irgi nesgrįdė briošė? Čia, žinai, čia tipo paprasta būka, tik kad jinai yra pavadinimų briošė ir euras 7, man atrodo, kainuoja. Ai, brangesnė. Šiek tiek. Jo? Gerai. Aha. Geltonesnė, ne? Tokia saldesnė. Jo. Gerai, briošė. Aš duonos nevalgau, tai man... prancūziška versija. Gerai, žodžiu, prabangus taip, briošė, atsiprašau. Ant briošės tepi, tada jau paprastas sviestą. Taip. Galima saldintos grietinėlės, galbūt, ar ne? Mm. Luka de Marco, tarp kitko, labai geras sviestas. Yeah, there you go. Dedi kumpelio. Kokio? Prosciutto. Ar galima sakyti kumpelio ir sakyti prosciutto? Galima prašytas, sakyti, jo, čia rušis, žinoma. Yeah. Tada dedi sūrio. Aha. Ir tada tiesiog kepta, bet neperkepta kiaušinį on top. A, gerai. Ir tada saldintos baltos kavos. That's perfect breakfast. Gerai. Aš labai daug angliškai išneku, bet čia dėl to, kad matosi ant mano veido. Čia bomžų benediktas yra? Bomžų benediktas. Taip pat, žinai, sūkų, darys, žinai, ten, darys, tiesiog įsikėpė, užsidėjo. Bomžų benediktas. O aš čia taip gracingai bandžiau apibūdinti. What the fuck? Sorry. Bomžų benediktas. Tai pamirškim tą briošį. Bulka. Taip. Bulka su kiaušiu, žodžiu. Jo, bet tas anglicizmų vartojimas, jisai... Čia nemiga ir... Yeah. Jisai, mano mėgstame, žinai, feministic reasons girl? No. Žinai feministic reasons girl? No. Rimtai nežinai? Ne. Fantastiškiausia moteris pasaulyje. Jo. Atrodo, atėjo laikas parodyti feministic reasons girl. Čia kaip two girls, one cup? Aš tau parodysiu, ta prasme, kad... Po ko aš nustojau vartoti anglicizmus. Nes šie metai buvo turtingi labai gerų dalykų. Buvo myžalų boba. Ai, gert myžalus, kur sėdė? Nu, myžalų boba. Feministic reasons, girl. For strong men no problem. Šitas buvo, ja. Spinneris. Šie metai buvo turtingi. Aršauskas. Metų pradžioje, metų sanduroje. Esi matęs Aršauską? Aš esu kažkada buvęs Aršausku on a first name basis, žinok. Tu Paulių pažįsti puikiai? Ne, nesakyčiau taip, kad pažįstu. Aš kai mokiausi SM metus, jisai nesimokė, bet jo daug draugų mokėsi. Tai jis vis laik baliuose būdavo. A. Tai jis visą laik susimuždavo, gaudavo snukį ir išeido iš baliaus. Atrodo kaip mielas vyras. Jis tada, aš atsimenu, kaip apimaščiau, kad jis turi gerą širdį. Aš taip apimaščiau. Jo, bet, na, žinai, būna visokių žmonių su gerom širdim, bet jo. Dažniausiai, ką jiems ta širdis gera uždirba, tai nebent sifilį. Va, turim. Kur semies inspiracijos stilyje? I mean, aš nusiskutau galvą dėl feministic reasons. Ir mano stilius labai inspirated by gal... kokie 30-ieji ir biški... Tiesiog mano stilius yra labai didelis miksas visko. Pradžiai išgėda feminizmą. Ką manai, kai vyrai nešioja feministiškus drabužius? Amazing. Nes, ta prasme, kad ir pats sijonas, it doesn't ruin your masculine side. Yeah. Ta prasme, alo,
stop it. Ir man tiesiog žiūriai patinka, kad vyrai gali jaustis gerai, nešiodami tą, kas jam patinka. Nes aš manau, kad tai yra... Tai net nėra drąsu, tai yra tiesiog, ką žmogus nori apsirengti, lygiai taip pat kaip ir aš. Viskas. Įrašinėkim šitą iš naujo visą pokalbį. Aha, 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 labai baisiai atrodo. Inspirated. Feel very inspirated. Very big. Aš šitą išgirdau ir aš supratau, kad, ai, gerai, gal. Ir aš jau išmokau, aš kadangi vedu radio laidą. Taip. Kiekvieną pirmadienį. Taip. Aš dabar jau radio laidoje irgi pradėjau tiesiog atsipalaidavęs šūdamalu, bet labai moku išjungti, moku jungti, bet kažkaip, vat, kaip sakau, būnu, kai labai nemiegojas. Aha, aš suprantu, pas mane irgi būna. Tu tada būni toks... Be. Man labai patinka dėl to, kad nereikia parintis ir versti, dėl to, kad tai yra frazeologizmas, kurį tu panaudoji, pavartoji originalioje kalboje. Ir negi, kodėl reikia stebėtis to, kai mes esi užaugę ant stand-up ir taip toliau? Taip, ir Dexter's Laboratory. Yeah. Tavo, kas yra tavo geriausias visų laikų vaikystės multikas? Loading. Atsimenu blogiausiai, geriausiai neatsimenu. Mm. Traukinukas Tomas ir kaip jis vadinasi? Aš jo nekenčiau. Aš jo nekenčiau. Kaskart jį rodydavo ir aš man taip skaudydavo galvą. Aš norėdavau sudaužyti televizorių, kai pradėdavo rodyti Traukinuką Tomą. Kodėl? Aš nekenčiau jo. Aš nežinau kodėl, bet tai buvo toks nemalonus jausmas, aš tiesiog nuoširdžiai Traukinuko Tomo, aš po šiai dienai nekenčiu visą savo juodą sielą Traukinuko Tomo. Man tai yra, aš su tais savo veidais ir tipo ir ta prasta stop kadro animacija. What ir the fuck? Tenais buvo, ne. Kodėl? Kas ten yra? Aš nežinau, bet tenais, aš spėju, kad tenais yra velnės. Arba tenais yra dievas ir velnės manyje. Mano demonai mano viduj, mano demonai mano viduj. Velnės yra traukinys. Arba gal velnės sėdi mumise ir jisai nekenčia Tomo, kuris yra iš tiesų užsilepta egzorcistinė akcija vaikams. Katalikų bažnyčia sukūrė Traukinuką Tomą tam, kad jisai išvalytų vaikus nuo blogio. Ir visas tas blogis, kuris tūno mumise, manifestuoja į neapykantą Traukinukui Tomui. Aš palikau šitą pokalbį. Kokiam tu sąmokslo teorijom žaviesi? Tu turi sąmokslo teorijų, kurias tu mėgsti? Aš jas kuriu. Aš manau, kad Joe Rogan yra statytinis. Statytinis? Ja. Kokios organizacijos? Tu nežinai, tu neskaitėjai, ar nerašė, ar tu neskaitėjai. Ne, aš tiesiog vieną vakarą draugus sėdėjau ir mes patys ten prasivedinėjom šiokį tokį Joe Roganą ir tada aš sakau, bet aš nesugalvočiau čiuo, kuriuo ant popieriaus būtų taip lengva pasitikėti. Jis yra, man atrodo, jiu-jitsu juodasis diržas. Taip. Taekwondo. Taekwondo juodasis diržas, jis yra stand-up komikas. Taip. Jo vienas artimiausių draugų yra Dave Chappelle, kas niekad nėra blogas ženklas, Bill Burr, kas nėra blogas ženklas. Taip. Jisai yra žemas, skustas. 1,72 m, man atrodo, jo. Ilgis. Komentuoja UFC. Vedė Fear Factory. Vedęs tvarkingą šeimą. Jo, he's a trustworthy guy. Ir tuo pat metu jis rūko žolę ir DMT. DMT ir viską, jo. Jisai pas Howardą Šterną kažkada tai nustojo vaikščiai dėl to, kad Howardas Šternas pradėjo stumti, kad jisai nekenčia moterų. See? Dentinis reputation. Yeah.
Tai yra įlenkimas jo reputacijoje, tai yra, bet šiai bendrai paėmus, jisai atrodo kaip, man su Joe Roganu yra labai keistas momentas, aš jo dabar, kai jisai išėjo į Spotify, biškį nustojau klausyti, bet aš jį visą laiką klausydavausi lakstydamas tenais ir dar kažką, tai man labai patikdavo jo podcastai. Bet kažkurioje tai vietoje, kai jisai, aš... Gali visko būti, kad aš nebuvau pasiruošęs jo, kai jisai sakė, tipo, būkime atviri visokioms idėjams, aš kažkurioje tai vietoj, tipo, nustojau būti atviras idėjams, bet jo, jisai puikus, jo, jisai jo pasitikėt, jisai atrodo, kad jo galima pasitikėti. Bet aš tą noriu, aš nesakau, kad jo galima pasitikėti, aš sakau, kad jis atrodo kaip bičas, kuris yra ant popieriaus išrašytas kaip čiuvas, kurio galima pasitikėti. Jisai yra vos ne per yeah. tobulai išrašytas, aš girdžiu, kad tu sakai. Yeah. Ir tada užmėti akį į tokį žmogų kaip aš. Aš nepalikčiau savo pasaugoti savo katės. Bet iš tiesų I'm a trustworthy guy. Mhm. Yeah. Taip. It's the opposite. Taip. Yeah. Ar tu savim pasitikėtum? Ar tu savim pasitikėtum pažinodamas save? Ir ar tu pasitikėtum tiesiog žinodamas save iš išorės? Jo, ne, aš savim iš išorės nepasitikėčiau, bet iš vidaus, tai jo, aš darau dalykus iš teigiamos pozityvios pusės, aš niekada nebandau kenkti. Tik tai išskyrus tos atvejus, kai bandau. Yeah, okay. Galima visaip kaip, bet ne, aš šiaip... Pas mane pastaruoju metu labai mažai yra pagiežos, blogų kažkokių, tai aš esu dabar tokioj, pradėjau gyventi tokioj ramybėj, kažkaip labai faino. Man labai, aš manau, kad tada, kai aš buvau tas besidraskantis tipo čiuvakas su siaubingu rock'n'rollu, kuris buvo kaip kiautas, tipo apsaugoti, nu, save nuo tikrojo savęs. Bet tu vis susimuždavai. Aš ne vis susimuždavau, aš esu vieną kartą susimušęs. Bet va tai, kai tiesiog, va, nu, aš nesu didis ten sekėjas. Tiesiog, va, vieną kartą susimušė. Ir viskas. Ir dabar tu man esi, taip, nu, tas mušėka. Tai visą laiką susimušė. Kas yra gerai, mane, pavyzdžiui, labai užrespektino marozai. Kai, nes, tipo, būna, pavyzdžiui, tipo, eini kur nors ir tenais, ir kolega Rajonskas koksai tenais, tipo... Bet jiems italams gerai. Nes tenais buvo tobula irgi, tenais neišrašytum šito reikalo. Yeah. Tipo, italai, kurių lietuviai šiaip nekenčia dėl to, kad jie atvaro tenais, tipo, jie garsus, jie, nu, yeah. visiškai kitoksai kultūrinis paveldas, priedo jie mergas nusikabina mūsų, nu, tipo, nu, jiems norisi, visiems norisi jiems duoti snukį. Yeah. O aš gavau priežastį. Ir dar, tipo, dar ta tokia pagal paniatkės priežastis, tipo, moterį gyniau, žinai, tenais, yeah. Yeah. tenais buvo... Aš sumokėjau labai daug PR agentūrai, kad šitą suorganizuotumėm. A. Priedo, ar kas nors matė tas italus? Ne. Yeah. Niekas nematė tų italo? Yeah. Bet, vat, pumpt ir... Šunuolis. Ačiū. Aš galvoju savo PR agentūrą atidaryti ir tiesiog, pavyzdžiui, tau galima būtų padaryti tokį, kur tu iš tos PR-inės pusės, pavyzdžiui, labai faina būtų, jeigu tu pas kokį nors, pavyzdžiui, muzikos žurnalistą nueitum ir prisižadėtum, pavyzdžiui, nu, ten, kad ir Eurovizijoje dalyvauti. Ir nuo to karto jisai, ir tada tu pasakytum, kai jūs, tai davai dalyvauk, tai tipo, fuck you. Ir nuo to karto, man atrodo, kad jisai kiekvieną kartą išėjęs į bet kokį eterį tave minėtų bloguoju ir tau atsvertų šiek tiek tavo pozityvų įvaizdį yeah. romantiškojo Dainiaus. Yeah. Tipo tas, kad yra žmogus, tau reikia arch nemesis. Jo, yeah. ne. No. Tau reikia priešo. Jo. Yeah. Ta situacija, kurio tu, nu, hipotetinė, kurio tu vat ką tik tiesiog sukurpėjai. Taip. Žinai, kodėl aš niekada taip nepasielgčiau? Kodėl? Nes aš esu tas romantiškasis Dainius. Ir aš negaliu vaikščioti pas kažkokį ten, sakim, labai žymų lietuvišką muzikos žurnalistą ir sakyti jam, kad darysiu kažką panašaus, žinai. Niekada taip nepasielgtum. Ne. Kaip čia buvo tik tai, žinai, vienas iš pasiūlymų, negali sakyti, kad neveiktų. Mes niekad nesužinosim. Mes niekad nesužinosime to. Mes niekad nesužinosim.
Esi kad nors, pavyzdžiui, kai, ar tu leidi savo dainoms daryti PR-ą už save, ar tu visgi apie tai galvoji, nes vis tiek, žinai, tu gali mylėti muziką ir būti dėl muzikos ir muzikoje, bet kažkurioje tai vietoje reikia šiknų sėdynėse. Tu galvoji apie savo viešą įvaizdį, savo muzikos, ar tu palieki muzikai kalbėti pačiai už save, ar tu galvoji apie, galvoji ir pramastai savo viešųjų ryšių žingsnius, kuriuos tu darai tam, kad iš na, populiarumo, žinomumo dalykų. Aš supratau klausimą pirmą kartą, mano atsakymas buvo ką? Ne, tu neturi tokių intencijų? Ne, aš tiesiog rašau dainas. O ten tiem visiem apmąstymam yra visi kiti atlikėjai. Tu leidi savo muzikai kalbėti už save? Aš leidžiu savo muzikai kalbėti už save. Tai yra gražu. Aišku, reikia ten, vis tiek kažkokį ten nufilmuoji vaizdą. Žinoma. Ir viskas, ir paleidi kažkaip, ir keliauju toliau. Bet dabar aš albumą, dėl to esu toks sutinęs, nemiegojęs ir elgiuosi keistai. Čia tu elgiesi keistai? Čia tavo keistasis aš? Aš neįsivaizduoju, kaip aš atrodau iš šono. Ir... Subingai. Aš taip ir maniau. O dabar aš tau turiu žinę. Tai. Tu niekada nepabudai Lazdynas. Oh my god, I knew it, dude. Ir tu to jau nubusi, ir visa šita karjera, kurią tu galvojai, kad turi, never jos happened. Nebuvo. Ir tu pasiimsi gitarą ir bandysi išmokti groti, tačiau tu talentingas buvai tik tai šitame sapne. Yeah. Iš tikrųjų, aš susipyzdinau su Lietuvos fulės rinktinė dėl lietinių ir mane taip priplojo. Ir tave išjungi. Ne, tu tiesiog po tų muštynių, tiesiog tu niekada nepabudai. Ir visa šita realybė, kurioje tu galvoji, kad yra realybė, visi šitie šimtai tūkstančių perklausų, visi šitie tūkstančiai gerbėjų koncertuose dainuojantys tavo dainas. Tas čiuvakas su sixpacku, kuris išsitatuiravo tavo tekstą virš prie Bibiją. Prasme, what the fuck, tu galvoji, kad tai yra tikras gyvenimas? Tai nėra tikras gyvenimas, tu dar vis esi prijungtas. Žmonės jau tave pradėjo rečiau lankyti. Dėl to, kad, nu, kiek gali, žinai, tipo, mėsos gabalą lankyti. Bet Yeah, ir aš jau kurį laiką atrodo kaip draugė. Tu jiems rūpi, bet ta, visas šitas, vat visas... Tai? Distrofija, tu nejudėjai, tavo yra, tu visas sulysias, tave maitina per tiubelę. Tik šonkulį ir bibys daugiau niekur. Bet geras naujienas tos, kad tau vis dar yra 16 metų. O, fuck, aš tik vis dar guliu, ta prasme, tik atsiguliau. Tu atsiguliai, dabar tau yra, tuoj bus tavo gimtadienis 17. Tai aš tiek prisvajojau per labai trumpą laiką. Ei, sapnuose tu gali keliauti laiku. That's crazy, right? Ir tu jau pabusi. Žinai, ką man primena šiuo? Buvo labai malonu, bet žinok tik tai vieną momentą. Taip. Kad kai tu pabusi, nerašyk man, žinu, čia. Dylėjau, dude. Oh, fuck, kaip būtų jokinga. Yeah. Ir žinai ką, aš tau turiu paskutinę prieš tau pabundant frazę. O galbūt ne garsas skamba tyloj, o tyla garse. Ką apie tylą žinome mes? Galbūt ne šviesos žyba tamsoje, o tamsajose. Kiek nedaug suprantame mes. Marijus Mikutavičius. Kontrolinis šūvis. Ačiū Jums labai. Aš Jums beje turiu stolniką nuo romantikos. Valentino diena artėja. Šiaip pats mėgsti pasivartyti lovoje su moteriškė. Taip. Va. O ši čia
Romantikos LT orgazmo investicijos, tau per valentingai gali prisipirkti dalykų, žinok. Čia, ten pas juos pamatysi. Dabar esame, ši čia vidu yra čekis. Taip. Nes yra kodas. Taip. Nueik į Romantik LT. Ten. Pasididint, pasimažint, susijautrint, nusišaldit, išsibovit, nusitručit. Ką tik tai nori. Pas juos yra... Aš esu laikęs kaip kūdikį rankoje vieną vibriką. Ten pas juos tokių yra. Taip pat tokio dydžio. Ten jis yra mažiukų visiškai. Yra tokių, vat, yra ir šaudančių. Yra, čia yra... Jeigu ten yra lėtinių suvarškė, mes žinom, kad aš būsiu labai patinkęs. Jausma... Aš niekada nebandžiau merkti į lėtinių suvarškį. Bet yra tokių panašių. Į formą bent jau tikrai yra panašių. Gali paklausti fulės rinktinės. Fuck you guys! Fuck you guys! Viskas, this is it? Jo. This is how we go? Čia viskas. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport! Lazyvas! Top sport! Stalo lošyvai! Top sport! Ruletį! Top sport! Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Daugiau nei 4000 prekių investavimų į jūsų intymų gyvenimą. Rinkitės orgazmo investicijas elektroninėje parduotuvėje Romantika LT, nes jos atsiperka iš karto. Romantika LT. Orgazmo investicijos. Oh!